Artėjant mokslo ir žinių dienos šventei, dauguma gėles mokytojams įsigyja ne rugsėjo pirmosios rytą, bet iš vakarėse. Lietinga paskutinę vasaros dieną Jotvingių turgaus gėlininkai pirkėjų sulaukė nuo pat ryto, nors didžiausio pirkėjų srauto laukiama antroje dienos pusėje. Didžiausias rautas žmonių būna antros dienos pusėje. Tai būtų nuo 16 valandos, mamytės ir tėveliai, kada jau po darbelių bėga, tai tas didžiausias rautas išlieka. Kaip ir kasmet prieš rugsėjo pirmąją gėlių turguje gausus įvairias spalvių kardelių pasirinkimas. Pasak gėlininkų, kardeliai populiariausia gėlė rugsėjo pirmosios šventei. Būtent šias gėles mokslo metų pradžios proga dažniausiai renkasi moksleiviai ir jų tėvai. Ar kardeliai vis dar išlieka populiariausios rugsėjo pirmosios gėlės? Be abejo, kaip kiekviena šventė turi savo gėlę, taip rugsėjo pirmoji vis tik tai lieka kardelių šventė. Tad kardelių parduodate daugiausiai, ar ne šiai progai artėja? Manau. Aišku, truputėlį ir kitos gėlės jau labiau perkamos, bet kardelės vis tiek ima pirmą vietą rugsėjo pirmai. Nors klasikinė rugsėjo pirmosios gėlė kardelis, mokytojams dovanojamos ir kitos gėlės – rožės, gerberos, nešamas saulėgražos žiedas, jurginai bei hortenzijos. Tiesa, šios gėlės žiedas atsieis kelis kartus brangiau nei populiarusis kardelis. Už vieną gėlę prašoma 7-8 eurų. Be abejo rožė, kuri yra klasika. Rožė visuomet yra rožė. O toliau ir saulėgražos, hortenzijos dabar labai madingos. Lauko gėlės, tai gali būti ir jurginai, kaip minėjau, saulėgraža lietuviška. Hortenzijos iš tikrųjų dabar kaip ir atėjusi mada į mūsų kraštą, tai jų, aišku, žiedas labai gražus, bet ir kaina tuo pačiu 8 eurai, 8-7 svyruoja taip kaina. O dažniausiai tai renkasi kardelius. Kardelius, rožės. Gerbera dar iš vienas kitas nori. Kokias paprastai renkate gėlės mokytojoms rugsėjo pirmąjį? Kokios populiariausios? Tai rožės dažniausiai. O kardeliai? Kardelius pradinėse klasėse nešiau. Už vieną kardelį gėlių turguje prašoma 1,5 euro, už rožės žiedą iki 2. Kiek šiais metais prašote už kardelį? 1,5 euro. Ir po euram paprastesni, mažesni, įvairiom kainom. Na, o rožės, hortenzijos... Rožės lieka ta pati kaina. Nuo euro iki 2 jau gražus žiedas. Gėlių rugsėjo pirmąjį siūlo ir didieji prekybos centrai. Čia gėlių kainos šiek tiek mažesnės. Bet kokybė prastesnė. Tai kas išlieka mūsų pirkėjai, kurie nori kokybiškos prekės, jie visuomet renkasi mus. Tiesa, nors ir netaip dažnai gėlių puokštės mokytojams irgi nešamos, tačiau tokią gėlių dovaną renkasi maža dalis pirkėjų, pastebi floristė. Ar dar populiarios gėlių puokštės rugsėjo pirmąjį mokytojams? Nepasakyčiau, daugiau neša skintą žiedą. Nebent puokštė dėžutė, bet visa tai priklauso nuo kainos. Rugsėjo pirmąjį žmonės nenori išlaidauti. Dažniausiai turėti rankeliai tą žiedą, kaip sakant, kad neteitų tušti. O kad mokytoja dovanotas skintas gėlės žiedas džiugintų kuo ilgiau, pavyzdžiui, perkant kardelį, patariama rinktis kukliai įsiskleidusią gėlę. Floristė taip pat sako, jog ilgiausiai bent savaitę turėtų žydėti kardelis bei hortenzija. Ilgiausiai tai turėtų pažydėti kardeliai. Ir ypatingai tie, kuriuose dar matosi tik patys, va tokie, kaip sakant, mes vadinam, dar tik prasišiepę. Tos pačios hortenzijos, o gerberos, nu irgi jos, bet neprilygsta, aišku, to ilgo žydėjimo kaip kardelis, kur dar tik tai matyti patis spalvykė. Tad nereikėtų baimintis pirkti kardelio, kuris atrodo netgi ir be žiedų, jisai laikui bėgant pražys. Tikrai taip ir kaip sako, oi, mamytė sako, nepražydėja, nematyti spalvos, viskas tvarkoje. Pamerksite, per naktį tikrai turėtų ir namuose tuoj tie porą žiedelių išlysti. Mokytojas turėtų dar pasidžiaugti, tikrai kokią savaitėlę. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.